Paroda gydant sielos žaizdas – 6 muziejų ir vieno universiteto įgyvendinamo tarptautinio projekto, kurio tikslas ištirti ilgalaikės migracijos Europoje patirtis – dalis. Čia šiuo atveju Vilniaus universiteto komunikacijos fakultetas būtent į šitą projektą įsijungė pristatydamas trauminės patirtis ir kalbėdamas apie žydų moterų patirtis holokausto metu, antro pasaulinio karo metais. Ir atlikto tyrimo metu buvo surinkti interviu su holokaustu išgyvenusiomis moterimis, jų dukromis ir anūkėmis. 2 metus Vilniaus universiteto doktorantė Neringa vykdė tyrimą. Kalbino moteris, uždavė klausimus, kurių anksčiau pateikti niekas nedrįso. Klausėsi jų pasakojimų. Ką mes pastebėjome, kad iš tikrųjų tos tokios skaudžios karo patirtis ir tokie sunkus išgyvenimai, ilgus metus nutilėti šeimoje, jie buvo perdodami iš kartos į kartą. Ir apie tai būtent ir liudija antros kartos prisiminimai, trečios kartos prisiminimai. Taip pat dar vienas toks įdomus dalykas, ką mes tiesiog pastebėjom, vykdydami šitą projektą, kad būtent tos patirtis, labai dažnai tyliosios patirtis, jos yra opios ir labai labai skaudžios iki šių dienų. Nors ir karas baigėsi, tačiau jis tęsiasi būtent išgyvenusiųjų karą ir jų vaikų prisiminimuose. Ir tęsiasi iki tol, kol moteris tiesiog surado drąsos, atrado tą tokį ryštą kalbėti. Savais išgyvenimais pasidalijo 4 holokaustą išgyvenusios moterys bei jų šeimos. Anot parodos kuratorės, net ir praėjus keliems dešimtmečiams pasakojimai persmelkti gėdos, skausmo ir nevilties. Dita Zupavičienė Šperlingienė, kada aš jos paklausiau, Dita, o kodėl nekalbėjote? Kodėl visą gyvenimą nekalbėjote apie savo išgyvenimus, apie savo tokius skaudulius, tas opes tokias problemas? Ir jinai man pasakė, kad aš galėjau kalbėti ir aš norėjau kalbėti, tačiau nebuvo kas mane išklausytų. Parodos kūrėjos ilgai svarstė, kaip derėtų aktualizuoti praeities įvykius, atkreipti dėmesį, koks ilgas skaudžių išgyvenimų šleifas, kiek daug likimų jis paliečia. Paralelės tarp dabarties ir istorijos šiomis dienomis tapo dar ryškesnės. Karo Ukrainoje akivaizdoje mūsų atliktas istorinis tyrimas įgavo visiškai kitą prasmę. Ir taip pat mes savo parodoje stengiamės kalbėti ir apie šiandieninius moterų išgyvenimus, karo akivaizdoje, ukrainiečių moterų išgyvenimus ir kokias problemas joms tenka spręsti. Emociniai išgyvenimai arba tam tikri irgi psichologiniai tokie lūžiai, kurie paskui daro labai didelę įtaką ir tapatybės formavimui ir daro labai didelę įtaką bandant adaptuotis visuomenėje po tokių skaudžių išgyvenimų arba bandant atrasti save vėl iš naujo po trauminių patirčių. Tai man atrodo, tokie dalykai yra labai dažnai nutilimi. Visos tos istorijos labai yra, jas labai jautros, kai kurios iš jų dar niekada apie jas nėra kalbėta. Ir jos ir jaučiasi tokios, lyg tai mes įsiveržiam į tų moterų gyvenimus. Ir labai nesinorėjo jų pateikti kažkaip tai išdidinant arba kažkaip labai paliekant jas atviras. Iš Vilniaus universiteto bibliotekos paroda nesenai perkelta į Samuelio Bako muziejų, valstybinio Vilniaus Gaono žydų muziejaus padalinį, kur didelis dėmesys skiriamas išgyvenimams antrojo pasaulinio karo metais ir vėliau. Samuelis Bakas buvo dar vaikas 9 metų, kai su mama ir tėvais papuolė į Vilniaus getą. Ir tai, ką jie išgyveno ir slėpdamėsi, ir bėgdami, ir gyvendami vėliau po karo perkeltų asmenų stovykloje, būtent tapo įkvėpimu Samueliui Bakui visą gyvenimą nenustoti tapyti, ieškoti išeičių, ieškoti simbolių perteikiančių jo išgyvenimus, būtent vaikystės išgyvenimus. Apie patirtis ir emocijas, ypač skaudžias, reikia kalbėti, sako parodos kūrėjos, tačiau labai svarbu išmokti ir klausyti. Jos lankytojams pateikė klausimus, kurių atsakymus galima aptikti tyrinėjant ekspoziciją.
Parodos esmė, kad viską galima liesti ir mes bandom sukurti per tą lietimą, per interakciją artimesnį santykį su parodos tema. Ir žmonės atėjo, mes juos kviečiam atidarinėti stalčiukus, ištraukinėti lenteles, skaityti viską, tyrinėti, galbūt arčiau pasilenkti, pažiūrėti. Paroda Gydant sielos žaizdas Samuelio Bako muziejuje bus eksponuojama beveik mėnesį.